Sveiki, šiandien pradėsime poskyrį Draugaujame mes, draugauja garsai ir raidės. Skaitysime ir aptarsime komiksą, rašysime pasakojimą pagal paveikslėlių seriją. Pažvelkime, ką vaikai veikia nuotraukoje ir perskaitysime Santos rašinėlį apie draugystę. Draugystė. Geri draugai visada kartu. Jie būna ir džiaugsme, ir nelaimėje, padeda vienas kitam. Draugas niekada neišduos. Jei jį turi, gyventi lengviau. Santa. Geriausias draugas. Kas? Šuo Krūmis. Rytą einu į mokyklą, jis palydi mane iki durų. Grįžtu namo, jis atpažįsta mano žingsnius. Krūmis su manimi žaidžia futbolą. Jis niekam neleidžia manęs net pirštu paliesti. Kodėl Krūmis? Aš jį radau krūmuose. Negeri žmonės jį visai mažytį išmetė. Niekam niekada nei už ką Krūmio netiduosiu. Tikri draugai neišduoda vienas kito. Perskaitėme dviejų vaikų rašinėlius Santos ir Mindaugo. Ką tu galėtum pasakyti arba parašyti apie draugystę? Pasakyk, kas yra Mindaugo geriausias draugas, kuo tave sujaudino berniuko pasakojimas? Kodėl galima sakyti, kad ir garsai draugauja su raidėmis? Na, ištarkime teisingai. Kartu, gardu, būna, pūva, turi, duri, būna, buvo, jei, jie. Garsų ir raidelių draugystė yra labai svarbi. Kartais susidraugauja taip dvi raidelės, kad jos tampa vienu garsu, pavyzdžiui, dvibalsiai. Draugystė, draugai, džiaugsme ir taip toliau. Taigi dvi balsiai, dvi raidės, bet vienas garsas. O kartais raidelės taip atsistoja viena šalia kitos, pavyzdžiui, žodyje džiaugsme, kad mes girdime visai kitą raidelę. Girdime raidelę K, o rašome G ir S. Sąsiuvinukas primena, kaip rašosi žodžiai, kurie atsako į klausimą, ką veikiu. Žaidžiu, piešiu, rašau, ką veikiau, rašiau, ką veikia, žaidžia, neleidžia. Na ir čia reikia įsidėmėti, kad žodžio viduryje rašome į nosinę. Grįžtu, atpažįsta. Keliaujame toliau. Štai. Julė nusprendė pasikviesti Živilę ir Mantą į savo gimtadienį. Ji parašė kvietimą. Bet šiame kvietime padarė daug klaidų. Ir kai vaikai gavo kvietimus, jie nesuprato, ką Julė kviečia į gimtadienį ir kada gimtadienis bus. Todėl vaikai į gimtadienį ir neatėjo. Kodėl tavo manimu Živilė ir Mantas neatėjo švęsti Julytės gimimo dienos? Sugalvok komikso pavadinimą, parašyk pasakojimą, ištaisyk Julės klaidas. Gali pavartoti štai šiuos žodžius savo pasakojime. Artėjo, norėjo švęsti, sumanė pakviesti, parašė kvietimą. Daug klaidų,
nesuprato, neatėjo, stebėjosi. Na, aš tikiuosi, kad tau taip niekada neatsitiks. Labai svarbu, rašant kvietimus ar tiesiog šiaip rašant, nedaryti klaidų. O ypatingai svarbu nepadaryti klaidų rašant draugų vardus. Atlikime pratybų užduotis. Štai duoti paveikslėliai, juos atidžiai apžiūrėk. Ir vadovėlyje skaitai mokinių mintis apie draugystę. Visi drauge, padedami mokytojo, parašykite pasakojimą, kaip susidraugavo gretimų kiemų vaikai. Galite pavartoti po paveikslėliais surašytų žodžių. Visų vartoti nebūtina. Nepamirškite pavadinimo ir vaikų vardų. Nepamirškite ir to, kad vaikų vardus rašome iš didžiosios raidės. Jei norite, galite pakeisti kurią nors įvykio dalį. Štai piešinėliai. Ir duoti pagalbiniai žodeliai. Kamuolys, žaidė, aikštelė, tvora, aptvertas sodas, nuskriejo, nukrito, išsigando, nusiminė. Sugalvok sakinukų ir įterpk štai šiuos žodžius pagal pirmąjį paveikslėlį. Keliaujame toliau. Nutarė perlipti. Lipo, nematė vinies, užkabino, kelnes, perplėšė, nepasiekė, liko gulėti. Na, toliau štai. Pamatė, atbėgo, permetė, apsidžiaugė, pakvietė žaisti, sutiko. Na ir istorijos pabaiga. Didelė skylė, užsidengė, nubėgo namo, pas mamą, nesibars, susiūs. Jei tau buvo nutikę kas nors panašaus, bet viskas laimingai baigėsi, tai tu susiradai naujų draugų. Parašyk pasakojimą, išleiskite klasės knygą, kaip susiradau naujų draugų. Šiandien labai daug pasakojimų reikia parašyti, todėl tu išsirink vieną. Pirmas gali būti iš vadovėlio esantis komiksas. Gali rašyti pasakojimą pagal šiuos paveikslėlius. Arba gali rašyti pasakojimą, kaip susiradau naujų draugų. Išsirink vieną tau labiausiai patikusį ir parašyk. Sėkmės!